Gleš tavęs noriu vieną dalyką paprašyti. Tu nieko prieš, tu mane visi skiriti. O klausykit, ką ten mama pasakojo, kad jūs vėl skiriatės? Kažkoks ten kunigų teismas, kas ten? Ten yra oficialiai bažnytinė institucija, kuri gali anuliuoti bažnytinę santuoką. Bažnytinis teismas, kas čia per dalykas? Nežinau. Nebijok, ten atsiųstų anketą, kažką pasirašysi, nieko daugiau daryti nereikia. Po vestuvių turėjot normalius lytinius santykius. Ką čia reiškia? Palaukit, apie kokį jūs šį teismą? Bažnytinis. Aš labai atsiprašau, čia aišku ne mano reikalas, bet jūs padavė į bažnytinį teismą? Jėzau, Jėzau. Kodėl Jėzau, Jėzau? Santuokos negaliojimas būtų svarstamas dėl jo sudarimo, dėl neštumo. Neplanuoto neštumo. Ką visa tai reiškia, neplanuotas neštumas? Jūs galite man parodyti nors vieną žmogų, kuriam stebuklingai įvyko toks neplanuotas neštumas. Mergelė Marija. Čia labai blogai, jo. Kiek iš viso yra bažnyčių neteismų? Trys. Šansų turi nedaug. Prie altoriaus, kai turėjau sakyti priesaikos žodžius, aš buvau girtas kaip tankė. Šokiruojančios naujienos. Aš ieškojau šito rozetės adapterį pakrovėjui. Ir jinai ten dirbo. Ieškojai adapterio, suradai žmoną. Garbė Jėzui Kristui. Pagarba abipusė.